šalies valdovai ir karvedžiai, partizanai ir menininkai, knygnešiai ir mokytojai. Jie sukūrė mums Lietuvą tokią, kurioje gyvename šiandien. Jie dovanojo mums laisvę, įrašė Lietuvos vardą istorijoje. Jie – mūsų šalies herojai. Nepamiršk prisiminti. Parašyk laišką istorijai. Aplankyk savo herojaus paminklą ir parašyk jam asmenišką laišką. Sveiki, mano vardas Ąžuolas ir aš esu iš Vilniaus. Aš pasirinkau generolo Jono Žemaičio Vytauto paminklą ir parašiau jam laišką. Padėkok už jo darbus, papasakok jam, kokią Lietuvą kuriame šiandien. Pasidalink savo mintimis ir svajonėmis. Jonui Žemaičiui Vytautui, brigados generolui, Lietuvos prezidentui. Gerbiamas generolė, noriu jums padėkoti už jūsų ryštą ir pasiaukojimą, kovojant už Lietuvos laisvę. Taip pat noriu papasakoti, kaip mes, laisvos Lietuvos žmonės, atsimename jūs ir kitus kovotojus, kurių dėka galima džiaugtis laisva, nepriklausoma, demokratinė valstybė. Būdamas partizanu, jūs nepabūgote daug galingesnių okupantų ir stojote į kovą prieš juos. Tapote Lietuvos ketvirtuoju prezidentu. Kovojote iki paskutinio kraujo lašo. Dabartinės Lietuvos moksleiviai žavisi jumis. Kaip žmogus gali būti toks teisingas, išmintingas ir bebaimis kaip jūs? Jūs man esate žmogus, be kurio dabartinės Lietuvos nebūtų. Pagarbiai, Ąžuolas Račinskas. Nuo vasario 16-osios iki pat kovo 11-osios švęskime Lietuvos gimtadienį prisimindami jos kūrėjus. Parašęs laišką istorijai, įmesk jį į pašto dėžutę esančią prie vieno iš 50 herojų paminklų visoje Lietuvoje. Arba atsiųsk labas@laiškasistorijai.lt. Pasidalink savo mintimis iš širdies į praeitį. Įdomiausių laiškų autorius apdovanos akcijos iniciatorius Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Parašyk laišką ir tu savo Lietuvos herojui!